Toks jausmas buvo prieš rungtynės, taip, taip ir atsitiko. Mes labai norėjom žaidėjams įkalti galvą, kad šitas rungtynės galim perlaužti per gynybą. Tas ir atsitiko. Bet labai nuvilintis pasirodymas pirmoji rungtynių pusėje, nes mes kaip treneriai turėjom vieną dieną pasiruošti, kaip komanda turėjom vieną dieną pasiruošti. Paprastinom visas, vadinkim, taisyklės šiom rungtynėm. Ir vis tiek mes nuvilintis pasirodymas gynyboje, nes nu, ne tokiu sezono metu mes galim tokius leisti tokias gynybinės spragas demonstruoti aikštelėje. Nesvarbu, mes žaidžiam pilnos sudėties, ne pilnos sudėties, čia nėra apie polimą, čia yra apie gynybą, kad mes pamirštam paprastus susitarimus, kas yra metikas, kas yra veržikas, kas yra labiau pasižymintis kova dėl kamuolio polime, tai kas galų gale backdoorą padaro ir pelno taškus. Tai labai mes pradėjom nesusikaupę rungtynės ir jo, bet antroji rungtynių pusėje laimėjom dėl to, kad esam tiesiog individualiai stipresni. 20 atkovotų kamuolių polime, ką tai parodo galbūt apie komandos kovingumą? Tai parodo, kad mums reikia laimėti rungtynės. Atrodo, jog problemų turėt su individualiais Prienų žaidėjais. Ten buvo ir Stankevičius pirmam kelny, paskui Sergiūnas, Venskus antram kelny turėt atkarpą ir atrodo labai pykot, kad prasileidinėjo tuos taškus ten. Nu, taip, per pigu ir sakau, mes vaikštom per plonų ledų. Nes aš ne, sunku, aišku, aš iš dalies žaidėjų suprantu. Prieš komandą, kuri turi 3 pergalės, galbūt nuvertinom, mums tai nebūdinga šiemet LKL, bet šiandien tai šiek tiek nustebino, nes rungtynių svarba yra per didelė. Ir tokiose vietose, kur mes tiesiog turim sustovėti ir padaryti tuos dalykus, ką privalom padaryti, ką mes visą sezoną darėm, mes jų paprasčiausiai nepadarėm ir neprisėmėm tos atsakomybės. Mes paprasčiausiai šiandien už ką buvom atsakingi nepasidarėm. Ir tas labai pykdė. Ir aš tikiuosi, kad nu, žaidėjai su geram žinutė išeis iš šitų rungtynių. Turint omenyje artėjančias rungtynės. Kalbant apie jūsų polimą, Margerio tos tokias sėkmingesnės rungtynės, po kurio laiko 17 taškų per pirmą pusę, kiek reikėjo šitam vyrui iš tokių rungtynių polime? Reikia kiekvienam žaidėjui gerų rungtynių, bet o mums treneriam reikia iš kiekvieno žaidėjo gynybai. Tai čia niekada nesibaiginti daina, čia galima pasakyti. Čia, vieną kartą sakau, mes visą sezoną esam tokie, vieną kartą vieną žaidėją sužais, kitą kartą kitą žaidėją. Šiandien natūralu, kad žaidėm be žaidėjų, tai turėjo kiti gynėjai prisim daugiau. Mindaugas kažkiek gal prametė laisvesnis, Margeris gal įmetė ir tiek žinių, bet ne apie polimą noris išnekėti, nes paprasčiausiai gynyboje šiandien nepadarėm savo darbą. Aš per pirmą timeoutą jau sakiau, kad šiandien nėra dejofas, bet kai kurie gal norėjo jį pasimti. Kalbant apie Evaldą Kairį, dabar, kai nėra buvęs, atrodo, jam irgi šansas dar labiau pasistumėti priekį. Kaip šitam vyrui sekasi įsilieti komandą, kiek esi patenkinęs tiek, kiek jis eina žingsnius į priekį? Manau, kad jis pilnai atsigavęs, jeigu trumpai. Ir mums padeda labai daug ir padės. Mes, jeigu atsiminat, pasirašydami jį, išnekėjom, kad mes jį pasirašom ne ten čempionų lygos paskutiniams lemiamoms rungtynėms, o LKL playoffams. Ir mes jį turėsim. Spydį šiandien nepakilo nuo suolo, čia jis turi kažkokių problemų, ar čia tiesiog pailsint nusprendėt? Tiesiog pailsint nusprendėm, jis darė apšilimą, jis buvo pasiruošęs žaist tuo atveju, jeigu mes būtume turėję problemų rungtynių metu. Ir mes jau perspėjom žaidėjus iš ryto, kad norėtume šiandien išvengti žaist spydį ir būkite pasiruošę ir antri ir treti numeriai persivaryti kamuolį, padėti gynėjams likusiems. Tai šiandien yra trenerių sprendimas grinai, jį pasaugot, jį pataupyt, nes esu šiek tiek jau minėjęs, kad kartais žaidžia per skausmus. Tai vis tiek tie play-offai artėja ir nesinorėjusi įleisti per 3 dienas į antras rungtynės. Gal kažkoks yra atnaujinimas dėl Buvos ir Kariniauska, ar galim matyti juos kitą mačią jau? Kariniauskas, manau, kad 95% žais su Dzūkija, jis jau sportuoja su fizinio rengimo treneriu ir penktadienį jau sportuos su mumis pilnai. Tai šeštadienį mes jį matysim, buvo diena iš dienos, žiūrim situaciją. O konkrečiai jam ten kas atsitiko? Sveikatos problemos. Kalbant dar apie jūsų tą įsikeltą misiją ir tą likusį tikslą, dar 2 žingsniai liko, šitas mačas kiek galbūt irgi toks signalas, kad nu, visgi gali būti labai lengvai išlystas tikslas? Iškart po rungtynių su Utena sakiau, kad likusios rungtynės nebus niekom lengvesnės.
Ir, ir sakau, norisi, norisi per daug nelysti tą žaidėjų galvas, nes, nes žinau, kad jie žino tą patys kainą ir, ir manau, kad kažkuria prasme šitos rungtynės, šita žinutė šitose rungtynėse, manau, kad aš tikiu, kad padės. Norėčiau padėkoti savo vyrams tikrai už gerą kovingumą. Tris kėlinius tikrai stovėjome kaip lygus lygius su lygiais. Aišku, galbūt rytas atspildavęs, vis tiek tai yra pirma komanda. Ir, ir, ir tas fiziškumas jautėsi ir ketvirtam kelinį pabėgo kažkiek, nebesugebėjom išlaikyti to, to tempo. Kitaliojom gynybos, kažkiek pavyko su tuo dalyku, bet paskui pradėjo pataikyti tritaškius ir aišku, didžiausias dalykas, kas nulėmė, tai tos dvi nesportinės ir, ir atkovoti polime kamuoliai. Ženkliai pralaimėjom šitą dalyką.